Sveiki visi, čia Videoman Karlo ir šiandien žaidžiu The Binding of Isaac Rebirth, Azazel's Rana. Okay. Daugia šviesos, fuck. Haunted Years, yes. Na, su Azazel tai nelabai veikia, bet atrodo gerai. Like, we seen some bad shit. Galiu, ten ne tu vienas turi šitą galę. Wow. You almost fuck me up. My problem is... Wait, aš nusileisiu žalizą. Wait, nieko nematau. Yeah, little bit better. Now all rooms fucking orange. Bum bum. Yra bum bum vieta. Pabumbinkim. Let's get the fuck out of here. Ar, ką turim čia? Mr. Spider. Two Mr. Spiders. Aš nekamačiau nuo spalvos, negali. Feminai. Feministė. Wow. Aiks nebe gali spaunint mūsų, kai jis yra galva. Hell yeah. Nėra Tinder Rock, nope. Jakuza. Visai nieko pražio. Right, basement 2. Pažiūrėkim kas čia. Okay. Hell yeah. Ką turim čia? Oh my god, jis. Čia duko plais trūksta. Dėkos ir konos. Lūka apie. Šiandien man biškia atžaidęs Dishonored debutai. Dar ta misija be 9 kartus filmuoka. Tu nakai. Jeigu kas žiūri Dishonored, tai ten kartas nebūna pirmas gimtis. Jeigu ir fudinas stranas, aš jį perfilmuoju, jeigu būna geras stranas. Au, neturim bombas. What about it, mate? Gal čia būtų kokia bombas gale? Nu, iš dalies neklydau, bet... Bet... Gerai, einam į šopą. Ok, bomba. Martyr. Jau labai naudinga, arai paukokia vieną pinigėlį ir ištama atgal. Kur aš mačiau tą daroką, čia kažkur va. Arai, let's see. Lies. Nu, čia bus bombų uždyka dabar. Nope, gavom nemažai pinigėlį, išėna martyras. Einam nusipirkt. Martyr. Ok, yra dar kombryra. Tai judam žemyn. Jau prisivės kokią kitą dieną, pamat turėjau dienų. Ne, pasilikau paskutinį dieną dabar. Dienos metų sėdžiu, filmuoju. Jau čioks youtuberis dienos metų nieko nefilmuoju. Na, bent vlogus, kur niekas nelaim. Na, žiūrim, labai daugas. Ok, let's see. Visas vienas aš labios po dušo. Dingau. Neturėtų būti baisiai užpisalas. Spews. Ok. Hell no. Jis to šūdo keurai priskrido. Hell no. Coffin pilai, ne, aš nemėgsiu coffin pilai. Damage up. Žinai, kartais reikia aukotis dėl bosą užmušumumą greičio. Gerai, level 3, everyone. Ar esi tamsiau? Wow, asshole. Das mučios įsukų.
Holy, Doraktos. Ar tas tamūna gerą miestą? Bet dėl to tikrai kartas būna. Daiktų pilnas kambarys, o kartas būna tarp man šikalas kaip dabar. Ne, nu, dar paris kokią random vežimą galiuką. Tingi skaityti telefoną ir žinasi nesikambai nieko ir namas taip pradėjo. Mūčios gracijas pripavau. Neturime raktų. What about it? Turim nemažai babkių. Gerai, einam raktą jau gauti. 24 coins and ain't that bad, mate. Ain't that bad. Šities rocks. Visas pusės. No key, no lock. Nope. Nope, okay. Gal gausime dėžę itemą. Oh my fucking god. Okay. Coin first. Ne, pažiūrėkim. Bad guess. Health up, hell yeah. Hey, dar šitą šūdą širą. Pamiršau. O, raktas. Just in time. Ready to fly. Are you a wizard? Are you a wizard? Daro brimsime ką nors. Reikime. Atrakinkim geltoną kambarį. Neįsim, kas ten gera. Ir tokio šūdobį. Nu. Saitams salai priešus literanos, matai blogesnius. Ir pasiengiam tą kvartą dėl sako. Level 4, everyone. Žaist. Ok. Sprogdinkim šitą ir tuos du. O, bet jie atgydys. Nemiršta. Hell. Upa, slaptas kambarys. Pradžiai noriu pinigų. Ai, 5 balt life. Nu, kad bet tiek šiek man sėdėsiu. O, HP upas, nice. Hell. Hell yeah, mate, hell yeah. Ką turim čia? Turim piece of shit kambarį. Gerai, ką turim čia? Wow, this is bad. Oh no, this is very bad. Toxic splash damage. Na, galėjau žalį padaryti. Brimstone. Tiesiog žibla. Explode damage. Gavom žalį širdėjimą aplink save. Ready to fly. Žiūrėkim, ką turime čia. Mhm.
not. Shipper. Explosive diarrhea. Ah, but jisai nieko nedarys, kol aš nepaspausiu space. Žiūrėsim slaptus kambarius. Ar. Čia ir nieko. Ok, ne. Čia gera. Pretty fly, hell yeah. Bombs or keys. Ok, kada galim trakinti šitą. Oh, this is good. This is very good. Dar šopas šį yra. Na, su tokia sėkminga eisim iš kartų bus fight. Oh shit. Na, kad čia šopas. Einam bus fight, kol pan laifas. Oh fuck, sėgerai kaip bus fight atėjo. It's a fucking fallen. Oh shit. Hell yeah. Swing it. Well, ain't that bad, ain't that good. Natural gap reverse. See if I have got it. Dar vieną gapio itemą gaučiau. Ir virstų gapio. Tam ir tada praktiškai laimėjo. Jau du turim. Reikim tą akmenį susprogim, gal duos laifą. Thank you. Okay, okay, let's see. Let's see. Davė laifą, gerai. Bombo gamba. Neblogai, neblogai. Oh shit. Super grydas. O, da 25 sekundės gal. Nice. Šikam koinsis. Ir tikras čia lėtsmauta šopa. Būtų labai labai gerai. Laipas. Oh, fuck. Isaac 4, hell yeah. Bet jau ne. Arai, ką turim čia. Dabar čia dėl dilsą gauti turėsim, mes turim tą šūdą.
Just put rocks. I'd say so. I know. Okay. The gate. Fuck yeah. Thank you. Patyrėm damage. Na, gėdau paskutinę gatvę itemą. Eli. Dar geras čia. Ir mes tai virsi kapio. Ar tu kapiamas? Pagal mane turiu 3 gapio itemus. Sunku pasakyti. Ar mes virtum, ar nevirtum kapio. Na, pamatysim, kokį priešą sunaikinsiu. Sikasas azėlės sunku pastebėti. Laukit. Strinkim šį beitą. Gerai. Tai man toliau. Gerai, šitų šešių tik tai du tą duos. A va, likusi neapsimogas pagrindu. Mes nevirtum gapį. Turiu gumulą, turiu ankaklį ir turiu uodegą. Turim virs gapį. Garantuot. Heli. Ramming speed. O įdėsim, ką aš žinau. Ai, jo, mes va turime. Mūsų reiškia virtum gapį. Sakau, su azazelį sunku suprasti. Šitą nėra, ten dar rakų čia, ne, ir nutadavo. Fuck, šitono dilsas buvo. Atkėpėjau dėmesio. Gerai, siek. Eik to pit life'us ir mes jau taip neblogą setą turim. Du leveliai. Daiktas Empress, ne Empress geriau. Oh no, fuck off. Jesus. Eras ranas, bet vas life aš šikam. Gaučio. Na, džap. Ne. Gerai, gal duos HP opa.
Ну-ка. Карт. Wheel of Fortune. Там уже кинце Middle Life каждый зода. Что-то. Hell. Я спамил. Jis negali susinaikinti, nes bomba, nes koks yra iš pamės susinaikinimai. Give up. O, jis susinaikina vis dėlto. World. Worldas kitam dėlį pavarštų. Empress, Emperor. Yes, nuokim world ir pasiliekam emperor kitam leveliui. Kas šita? Joker. Fuck. Gerai, naudokim. Nedavė. Kas čia? Kur čia yra emperor, gerai. Ja, kur boss fight'as, tiesi. Bent jau žinom, kur eit dabar. Try to fly. Daug manų life. Jesus fucking Christ. Esam blogoj situacijai. Bent jau ką čia per kambarys. Dar pamat turėtume nebūtų tokią problemą. Reikiam kažką tam slapiam kambarį. Čia. Ką turim? Explosive teorija, bad guess. Jo wizard, dar bunch of shit. Dar double bosses. Šiandien būtų geriau. Du Mr. Fredai. Ai ne, vienas. Nieko nuo nebus. Ok. Ir jeigu eisim supistą kambarį, naudoju emperor. Kaušo plas. Oh my god, mes laimėjom. Ok, nesitikėjau, sužiūrėk mažai laifo. You unlocked. What the fuck? Taigi čia buvo video man Karla, ir sutiksim kitam video. Bye, peace out.